Vakar po pietų sulaikytas baikerių klubo Vorai prezidentas Laurynas Baltrūnas šiandien iš ryto atvedamas į teismą. Jam pateikti įtarimai dėl buvusio klubo nario Aivaro Kilkaus pagrobimo. Neteisėtas laisvės atėmimas. Ar jau rastas? Neatsakysiu šitą klausimą. Ar jau rastas? Neatsakysiu irgi šitą klausimą. Obliaus pavardę geriau žinomas baikeris anksčiau teistas už tai, kad per koncertą kiaušiniais apmėtė Ruslaną Kirilkiną. Įtariamasis užsiėmė ne tik motociklizmu, dirbo netoli Elektrėnų esančiose vaikų namuose, vesdavo jaunųjų motociklininkų šaulių būrelius. Oblius yra vienas žymiausių šalies baikerių, dažnai kalbinamas dėl motociklininkų problemų. Žurnalistams baikeris dar užvakar aiškino, kad po dingusio Kilkaus pasitraukimo iš baikerių klubo su juo bendravo mažai ir apie dingimą nieko nežino. Mano ginamasis šiuo momentu dar nieko neaiškina apie jam įteiktą pranešimą apie tarimą. Lietuvoje taip yra susiklosti, kad jeigu žmogus naudojasi savo teisę, kuri jam garantuota konstitucijos, iškart traktuojama, kad jis yra negeras žmogus, galimai padarė nusikaltimą, kažkas slepia. Tačiau jis naudojasi savo konstitucinę teisę. Didžiaus grupė yra didelė. Tenais yra gal 15 žmonių. Prokurorai paprašo įtariamąjį suimti 2 mėnesiams. Kol Baltrūnas laukia teismo sprendimo, dingusio baikerio gyvenimo draugės paprašyti, paieškoms prie Trakų kartodrome susirenka 30-40 žmonių. Jiems nurodymus duoda pareigūnas. Tos vietos, jeigu aptinkat, tai nelendat, nekasat, nieko nedarot, bet ta prasme fiksuojat. Bet šakas, aišku, jeigu galite galimybę pakelkit, pažiūrėkit, kas ten yra. Atkreipiant dėmesys yra į rūbus, yra. Reikia ieškom rūbų ir aišku, jeigu jūs surasit, tai yra kūnų. Tai va, šitą masyvą reikia praeiti. Tai yra tikėtina vieta. Dingusio vyro artimieji popiet pradeda šukuoti miškus, o teismas paskelbė įtariamąjį Oblių suimantis 2 mėnesiams. Advokatas ir įtariamasis prašė švelnesnės kardamosios priemonės. Pas prokuroras pripažino, kad jis turi tvirtų socialinių ryšių, šeima, darbas, pastovės pajamos. Nėra, kiek jūs visi žinot, kiek jis iki teisminių ir teisminių nagrinėjimų turėjo iki to ir niekada nebuvo nei pasislėpęs, nei trukdė procesų, tai kodėl jis dabar gali elgtis kitaip. Tai aš manau, kad ir švelnesnės kardomosios priemonės jam gali sakyti užtikrinti, kad jisai netrukdytų procesui. 2 mažamečių tėvas iš namų Vilniuje išvyko sekmadienio vakarą. Policijai pranešta, kad tą pačią dieną jis galėjo būti pastebėtas Trakų apylinkėse. Jo motociklas ir šalmas antradienį vakare rastas Varėnos rajono miške. Toliau nuo rasto Harley Davidson nulaužtų laikikliu rasti ir transporto priemonės valstybiniai numeriai. Taip pat nepatvirtintais duomenimis rastas Kilkaus mobilusis. Artimieji pastebėjo, kad jame yra pratrinti telefono numeriai. Mes tikriname visas versijas. Ir kaip paieškos priemonė, tikrinamos vietovės, kuriuose galėtų būti. Iki to momento, kol mes nerasime ieškomo asmens, mes tikime, kad jis yra gyvas. Visiškai įmanomas variantas, kad yra jo veikos bendrininkų, jeigu tokia veika buvo padaryta. Ir atsižvelgiant į tai, aš jums negaliu kol kas skelbti jokios informacijos apie tai. Trakų apylinkėse, kur ieškomas dingęs 2 mažamečių tėvas, pagrubimu įtariamas baikeris turi sodybą. Kaimynai jo gerų nemini. Man jisai tik blogą padarė. Tiek nervų sugadino su seserim, kad aš po šiai dienai piktant jo. Jis kėsinosi į jos sodybą, į mano tėviškės sodybą. Tai va tiek jisai kėsinosi. O tai jis atvažiuodavo čia pas jūs? Jis gyvena. Pro šalį čia važinėja kiekvieną kartą. Dėl ko galėjo būti pagrobtas 2 vaikų tėvas, pareigūnai kol kas neatskleidžia. Intensyvios paieškos bus tęsiamos ir savaitgalį. Reporterės Dovilė Sobutaitė ir Edita Stanevičiūtė.